Prieš 4 mėnesius turėjome įspūdingą renginį Kėdainiuose. Pažiūrėkime, kaip jie gyvena šiandien. Šiandien kalbame su Benu, projekto komunikacijos vadovu. Įdomu sužinoti, kaip jums sekasi. Mums sekasi labai gerai. Oras gerėja. Su tavimi matėmės žiemą, kada buvo minus beveik 20. Raudonom nosim. Ruošiamės turbūt pikiniam laikotarpiui viso projekto. Miestas, galima sakyti, bunda. Įsijungia daug įstaigų, daug žmonių, daug savanorių. Labai patogu. Šį kartą kultūros sostinė yra Lietuvos viduryje. Labai patogu sukviesti visus Lietuvos žmonės į pirtininkų festivalį, į istorinių automobilių festivalį, taip pat į būsimą festivalį Gimininės, kuris taip pat bus Lietuvos viduryje. Kokią emociją norit, kad išsineštų žmonės iš jūsų renginių? Tai yra wow, Įspūdingo nuostabos, pasitenkinimo, pasimėgamo efektas, nes renginiai atliepia visas amžiaus grupės. Jie įprasmina visus laikotarpius Kėdainiuose nuo aukso amžiaus iki dabarties, iki duoklė ateičiai. Be ko toks renginys neįvyktų? Be palaikymo. Absoliučiai. Bet šiuo atveju turbūt motyvacija yra pirmiausia nuo miestiečių, o galiausiai žinoma nuo partnerių, rėmėjų galų gale. Čia yra turbūt svarbiausia. Be abejo, padėka ir jums, ir visiems šito projekto rėmėjams, partneriams, čia yra svarbiausia turbūt.